Šiandien Londonas kepa, o mes kepsim kartu su juo. Tai žodžiu, kol Londonas kepa, mums belieka tik tai su Paulium aušintis alučiu. Tai ką aš galiu pasakyti visiems į sveikatą. Taigi su Paulium užgesinom vieną tokį netikėtą gaisrą. Ir ką, nu dabar randamės mes prie upės Ly, vadinasi. Ir einam tiesiog pasivaikščioti šitą labai karštą, labai dušną šeštadienį Londone, nes ką ten sėdėsi namuose ir ką tenais šusi. Tai vat, nusprendėm pasidaryti tokį mažą turą palei upę. Tai ką, žiūrim, ką turim čionais. Blin, va čia tai laivas geras, va. Ką va turėjo, iš to va sukalė, padarė, va. Ir va, ir laivas toksai, va. Dar veidrodis yra galima, va. Aš čia va puikuojasi su telefonu. Nu, žodžiu, čia toksai rimtesnis architektūrinis stebuklas ant vandens, va, saulės panelės, lagaminai sumesti, o mini unitazas mažas tenais yra. Geras, nu ką, žmonės va tai va ir gyvena upėje. Einant žemyn upę, iš šono iš kairės pusės mus pasitinka olimpinis stadionas. Čia vyko 2012 olimpiada ir dabar aplinkui šitą visą stadioną, o olimpinį yra karalienės Elizabetos toks parkas. Nu ir aišku, pribūpino daugiaaukščių va tenais va. Visi tie daugiaaukščiai yra pastatyti jau po olimpiados. Štai priėjom kažkokį tai šliuzą. Va, kaip čionais viskas žalia yra apaugę šitoj pusėj. Kažkokia barža stovi. O čia yra kažkoksai tai kokias skydelis reguliavimo šitų gal šliuzų. Reikia pabandyti va, kažką tai paspausti. Spaudžiam, bet neveikia, blemba, niekas. O, suveikia kažkas. Leidžia paspausti. Geras, gal vartai atsidarys tokie šliuziniai, ne? Ne. Veiksmas nevyksta. O, čia važiuoja autobusas vandens. Įdomu, kas kiek laiko čia dažnai sustoja šitoj stotelėje, a? Nėra grafiko, neiškabintas niekur. Ne, grafiko nesimato, bet matosi daug grafičio ir daug visokių lipdukų. Mes vis einam, tą žemyn upę einam, temperatūra vis kyla, o jokios įstaigos, kur atsiaušinti ir numušti temperatūrą nesimato. Tai man toks nerimas ant širdies dabar paėmęs. Pauliau, daryk ką nors. Sakyk, kur... Reikia parduotuvės ieškoti. Aš nežinau, nu kažko tai reikia ieškoti temperatūrą muš kažkom tai reikia tikrai. Aš tai ir netikėtai mes priėjom aušinamąją sekciją, va kiek aušintuvų, gesintuvų sustatyta, aš manau mes kažką tai ir įsirinksim čionais. Taigi va, dabar vyksta gesintuvo atidarimo ceremonija, va. O, pukšt! Atsidarė gesintuvas, ką, draugai, įsveika. O šitas vaizdelis labai stipriai kvepia Titaniku. Va, koks gražus malūnininko pastatas. Matosi prie upės įsikūręs. O va čia va yra malūnas su laikrodžiu ir varpu. Štai dar atėjom vieną tokį tiltelį. Ten matosi Canary Wharfas. Tenais yra biznio centras naujas. O čia apačioj matome žveją, kuris traukia ne žuvis, o skuturus. Štai va pasiekėm Canary Wharfą, tiksliau atvedė mus upė į Ly iki biznio centro pagaliau. O dabar einam paieškoti, kur mums pavalgyti.
Biznio centre galima rasti irgi išsinuomoti labai patogius apartamentus. Va, lova kokia va patogiai suformuota, padaryta, jaučiu, kad labai komfortabili turėtų būti. Naktį visai ten įsimiegot turėtų būti gerai. Kaip ir, va, ir vanduo tyvuliuoja, kaip ir turbūt čia tualetas galėtų būti prie vietos. Netikėtai papuolėm į kažkokią tai oranžeriją. Nu, ne kažkokią tai, o labai gražiai iš tikrųjų. Tenais jinai tokia žalia graži oazė paskendusi tarp dangoraižių šitų, kurie randasi biznio centre. Va, kas turiu omeny, va, tarp šitų va didelių pastatų dangoraižių yra paskendus šita graži žalia oazė. Va čia tai yra rabarbarai, aš suprantu. Va čia tai va rabarbaro lapas toks rimtas. Nu, čia tai nežinau, koks tai vaisius iš tikrųjų paėmus, bet panašus yra barbara lapas. O čia kaip į kalėdinę eglutę kažkas panašu, labiau panašiau. Tai kaip ir kiekviena upė prieina savo galą ar priplaukia kraštą, taip ir mes pribridom savo galą šios dienos ir už tą dieną pakelsime bokalus kuo aukščiau už mūsų kelionę ir į jūsų sveikatą. Ačiū, kad buvot ir iki kitų kartų. Ate. O mes savo laukia. Ate.